Aš mėnesį padirbau, gavau 110 rublių. Tuo metu tai buvo, nu, tokie vidutiniai, nu, vidurkis turbūt gal buvo. Nu, inžinieriai po 250 nu, gaudo. Jau čia jau būdavo daug. Čia bet čia darbininkų tai buvo to 110, taip. Dar uždirbdavo mažiau, būdavo po 60 uždirba. 110 buvo geras užmokestis. Nu, jau ir lygiai 110 kainavo batai. Nusipirkau batus tuos, kur norėjau. Ir supratau gyvenime, niekada daugiau neįsiu dirbti į gamyklą. Vieną supratau, turiu daryti, nu, dainuot, nežinau, šokt, žaist krepšinį ir ką, bet jau į gamyklą tikrai nebeisiu, nes tai buvo man toks, gal sakyčiau, postumis surast kažkur save kitur, bet jau nebūt tuo va, žmogu. Bet aš nenoriu sumenkti to darbo, pasakyti, nenoriu tų žmonių, kurie dirba tą darbą ir labai daug žmonių dirba. Bet aš supratau, kad turiu kažką daryti, nes tai nėra to, ko aš noriu gyventi. Sveiki, mėlyjei. Ir vėl mes susitinkame kartu dar vienoje karjeros laiptais tinklalaidėje. Aš esu Laura Šukienė, karjeros konsultantė ir šios laidos vedėja. Ir kaip visada, jau tapo įprasta, turiu žmogų, apie kurį smalsu sužinoti daugiau, negu žinome iki šiol, kuris yra pasiekęs daugiau. Ir kaip tas kelias formavosi to žmogaus, mes to ir sužinosim. Ir aš jums noriu pristatyti šiandieną su didžiuliu džiugesiu, nes turiu vyriškį, nes labai daug moterų visada būna. Tai yra ilgametis krepšininkas, tai yra treneris, bet svarbiausia, be visų titulų, tai yra olimpinis čempionas. Tai yra Rimas Kurtinaitis. Labą dieną, Rimai. Labą dieną. Labai dėkoju, kad po ilgo mūsų derinimosi laiko visgi jūs sėdi čia. Nors aš iki paskutinio negalėjau patikėti, kad jūs visgi atvažiuosit. Kodėl? Todėl, kad jūs man esate iš mano ankstyvosios vaikystės, jaunystės, tas žmogus, kurį aš stebėjau ekrane. Jeigu prisipažinsiu atvirai, šiandien aš praktiškai krepšinio nežiūriu, tai tada su savo seneliu aš praktiškai nepraleisdau nei vienų jūsų rungtynių. Todėl man iš tiesų buvo jūs va tas tarsi nužengęs iš ekrano, sėdite prieš mane ir aš niekada negalvojau, kad aš jumis kalbinsiu. Tai va už tai man tikrai didžiulė garbė ir dar kartelį labai dėkoju, kad jūs atėjote. Ir prieš pradant pokalbį apie jūs, jau mūsų laidoje tapo įprasta, kad aš stengiuosi tokia, nors, kai sako, mažas dovanėlės stiprina draugystę, tai mano supratimu viena vertingiausių dovanų yra knygos, todėl kad jos išlieka mūsų atmintį ir jos kartais vienas sakinys, kartais viena pastraipa mums gali įnešti mūsų gyvenimą labai svarbių dalykų. Tai šiandien aš jums noriu padovanoti knygą, kurią galbūt jūs padovanosit kam nors, o gal jums jinai bus įdomi, tai yra kurėjo kelias, kurie įsteigia patogų pirkti.lt ir tikiuosi, kad ji galbūt jūsų gyvenimai atneš kažko naujo ir įdomaus. Tai va, tai noriu jums šitą knygelę padovanoti ir dabar galėsime mūdu pasikalbėti. Tai Rimai, kaip jūs gyvenate šiandien? Toks labai klausimas ir lengvas ir sunkus, nes šiai dienai, tai pasakyčiau, nedirbu, neturiu darbo, tai nereiškia, kad neieškau, bet nenoriu eiti dirbti bet kur. Noriu, kad dar, manau, nors gyvenime nuveikta yra sporto srity, ne tik sporto, nemažai, bet galvoju, dar ne viskas. Tai čia kažkada skaičiau kažkokį rašytoją, kad vieno gyvenimo yra per mažai, kad nuveikti tuos darbus, kurios žmogus yra užplanavęs. Tai, manau, dar viskas prieš akis, todėl paprastai apie praeitį nelabai noriu kalbėti apie ateitį, bet jau ką padarysi, jeigu jau tokia laida, tai reikia kalbėti apie praeitį. Na, šiuo metu kaip, nu, aš turiu tokį prie miško namelį šalia Kauno, turiu 5 šunis, 3 kates, reiškia, jei taip vaizdžiau papasakot, kad įsivaizduotumėt miškas, atviras baseinas, pirtelė iš rastų surasta, gražus toks, sakyčiau, nepavadinčiau tai sodu, bet na, tokį susikūrę gerbuvį, mes turim daug hortenzijų, gėlių, nu, vienu žodžiu, toks tokia oazija, sakyčiau, oazija ir man jinai patinka. Ramybės oazija. Ramybės oazija ir jaučiuosi ten tikrai gerai, stengiuosi kuo rečiau išlysti į miestą, ypač vasarą, nes
dabar tos, sakykime, tos dienos ir tos vasaros tokio karščio kaip Ispanijoje ir ten kokioj Portugalijoje. Tai aš kaip ir viską turiu susikūręs tame viename ir man nereikia keliauti į Graikiją ar į ten ir kažkokią Ispaniją, dar kažkur. Nes gyvenime vieną, ką jau tikrai padariau, tai prikeliavau jau visur. Ir net nežinau, kur esu nebuvęs, bet taip, kad taip leidžiu laiką. Kažkiek finansai leidžia tą daryti, kad man nėra tokio spaudimo, kad reikia žūtbūt dirbti, nes nepragyvensi. Na, toks, sakyčiau, nieko turiningo, kaip sakyt, ori senatvė. Bet aš suprantu, kad jūsų mintise, tai jūs nesiruošat taip ir ramiai sau sėdėti, nori dar kažką nuveikti? Na, manau, kad yra toks du dalykai. Dabar kažko ten blaškytis, tas nieko nekeičia. Gali kažko laukti, sėdėdamas ramiai. Tai aš dabar laukiu, sėdėdamas ramiai. Na, sakau, dar turiu planų, čia vis tiek. Galvoju, dar yra tokių neužbaigtų darbų, nežinau, ar pavyks juos užbaigti šiame gyvenime, bet bandysiu, jeigu bus geras šansas, jeigu gausiu reikiamą komandą, kokią norėčiau, su kuria netgi jinai negali būti negeriausia, bet perspektyvi, su kuria galėtum kažką nuveikti, tai tada gal grįžčiau į trenerio darbą. Tai ambicijų yra daug ir aš labai tikiu, kad taip ir bus. Mintį reikia išleisti, o ateis laikas, jeigu to nėra dabar, aiškas, yra nelaikas, ateis laikas tada, kada reikia. Sutinkat su to? Sutinku. Ir sakau, visą laiką stengiuosi išlikti tuo klausimu ramus, nes turiu eilę tokių vadinamų agentų, kurie, reiškia, tą darbą atlieka už mane, man tik belieka tada jau dirbti tą patį darbą, o suras darbą yra žmonės, kurie to užsiima ir aš manau dar šiame gyvenime man dar nebuvo, kad nebūčiau suradęs darbo. Tai tikiuosi dar gal kažkas įvyks. Tiksliau, tas darbas turi jūs surasti. Na, žiūrėsim, čia jo, du viename. Taip, taip, Rimai. O dabar truputėlį, kaip jūs sakėt, nelabai mėgstat kalbėti apie praeitį, bet mes apžvelgsime tos praeities turbūt smagiausias akimirkas ir labiausiai aš kaip visada labai noriu pradėti pokalbį, nu kaip pradėti, mes jau pradėjom, bet tą jūsų istoriją pradėti nuo jūsų, kaip jūs buvote, tiek kiek save atsimenat, jaunas, dar labai jaunas, tai yra kokių paauglys ten ar vaikas, na, kokių turėjot svajonių, ambicijų, ko norėjot būti? Na žinot, dabar galima čia, dažnai matau ten, šou verslo, ten tuos ryklius, ar kaip jie vadinasi, jie ten pradeda pasakotas pasakas, kaip jie nuo mažens kažkam norėjo, matė ir ten, tai mano atvejs kitoks, nes aš nieko nenorėjau būti, buvau tuo, ko buvau, buvau vaiku, augau Panemunėje, Linksmės kalne, tai yra, kur Jėsios upė įteka į Nemuną, ir va tam pačiam trikampėlį augau, tai mes ką, sakykime, žiemos buvo tuo metu geros, rogės, lydės, ledo ritulys, nes turėjom ir tokį ežeriuką užšalusi visą laiką, po 3 mėnesius būdavo, tai visas mūsų gyvenimas, na, nenorėčiau čia kaip tie visi tie senoliai pasakojo, kaip mes, o tai mes, bet tuo metu ką mes turėjom, jodai baltą televizorių, kuris ten rodydavo tą vadinamą programą, Vremia rusiškas, ten kažkokias laidas, kur mano tėtis būdavo kategoriškai prieš, nes jis toks buvo tikras lietuvis amžinatilsi. Na, o mes vaikai žaisdavom, nu, laukia vasarą, Nemunas, žvejyba, grybavimas, uogavimas, visokie žaidimai, ten visokie, pamenu, policininkai ir vagys, ten kažkokios vėliavos gynimai, visokių prisigalvodom tokių liaudiškų gerų žaidimų ir, na, viskas buvo surišta su judėjimu, su lakstymu, kada šilta, žiemą slidės, kaip minėjau, rogės, ir panašiai, tai ta va, tokia mano vaikystė buvo nuostabi, aš sakyčiau nuostabi, nesigiriant, nes aš žinau, paskui mes pervažiavom jau su šeima gyventi į miestą, turiu menį, kaip jau vedžiau ir dukros sulaukiau, sūnaus, ir jie išaugo 12 aukštį ir tam ant to cemento ir tam kieme, tai aš jau tada tik negalėjau kažką pakeisti, bet aš vis, jau tada mačiau, kad viskas ne taip, kaip norėčiau. Bet žinot, dabar žmonės grįžta į kaimus atgal, stengiasi nusipirkti vienkiemius ir nu, tuo metu mes visi veržėmės į miestą, į tą patogumus, nes tam name, kur aš augau, tai buvo vieno aukšto
toks privatus namas, jisai buvo konfiskuotas tarybų valdžios iš mano tokios labai tolimos giminės ir, aiškiai, ten apgyventos keturios šeimos. Bet viskas tas buvo, mums visiškai nerūpėjo, kokios lovos tu mėgosi ir kaip ten bus. Tuo metu žmonės aplamai nesiorientavo į kažkokį gražų daiktą ar panašiai. Nu, aišku, kiekvienas norėjo gal geriau, bet tada paprasčiausia tų daiktų nebūdavo. Tas visas, va, sakyčiau, ta visa laisvė, vaikystės laisvė būti lauke, kokia iš to mano gyvenimo, kokie 90% čia ir buvo mano didžiausia vertybė. Aš manau, tai buvo vienas iš tų aspektų, kuris padėjo man tapti sportininku, ištvermingu, greitu, sakykime, dalinai, ne, aišku, buvo daug greitesnių, bet kažko siekti, kad mes nuo ryto iki vakaro būdavom laukia ir lakstydavom. Ir jeigu jūs, aišku, turbūt nežino, ar Linksmės kalnos, jis gan toks nemažas, tai mes, reiškia, kiekvieną dieną į Nemuną bėgdavom maudytis, nu, gal kokie 20 kartų. Tai reikdavo užlipti ant to kalno, nulipti, plus visokie žaidimai, jau nekalbu apie futbolą, krepšinį, mes turėdom, pamenu, savo pirmą krepšinio lentą, kur ir patys iš lentų sukalėm, atsinešėm nuo bačkos tą, tokį, kaip žinot, būna medinės bačkos ir tai yra, kur laiko, reiškia, metaliniai tie įtvarai, prisikalėm prie tos lentos, ant kuolo, nuėjom į mišką, nukirtom medį, įkasėm patys, pasidarėm ir mėtėm į tą krepšinį. Tai buvo toks pirmas, reiškia, žingsnis į krepšinį. Tai čia kieme, aišku, paskui jau pradėjau profesionaliau su jau eiti į krepšinio mokyklą. O kada nusprendėt vat į tą krepšinio mokyklą? Na, brolis mane nuvedė, mano brolis amžinatilsį buvo 2 metais už mane vyresnis, jis jau ten, reiškia, treniravosi, 10 metų mane nuvedė. Na, visumai tai norėjau būti stalo tenisininkas, man labai patiko žaisti stalo tenisą, bet mes, matė, tuo metu mes apimdom daug sporto šakų. Žaisdom futbolą, ten plaukdom, labai buvo populiaru. Mano brolis buvo, reiškia, baidarininkas, nes Nemunas visada buvo pilnas ir valčių, ir baidarių, ir kanojų. Reiškia, tuo metu buvo kažkaip, mes kartais prisimenam tą santvarką kaip tokią negerą, bet aš manau, vat, tuo metu tas buvo pikas turbūt to santvarkos gerumo, kad tos visokios sporto sekcijos vadinamos buvo prieinamos visiems. Ir masiškai dabar aš nematau, nei yra gan labai specializuota, sakykime, ir klavimo kažkokių bazių prie kažko, ten dar turi prieiti, turi labiau viskas, aišku, su profesionaliai, o tada taip kažkaip masiškai viskas buvo. Tai 10 metų mano brolis nusivedė į treniruotę pirmą, man patiko. Na, aš taip likau, bet mes ten tokiose nedidelė tokia internato mokykloje, pamenu, tokia salė. Ir, reiškia, krepšiai prikalti prie sienų tiesiai, nėra jokių tų atstumų, kai dabar ten visokių reikalavimų. Ir aš pamenu, po pusmečio treniruočių, kai bėgau įsibėgėjęs mesti iš po krepšio, man kažkas pakišo koją. Ir aš su galva ir su ranka trenkiausi tiesiai tą sieną, nes to atstumo net jokio nėra. Nes krepšys lenta pritvirtyta tiesiai prie sienos. Na, nuvežė, ranka nulūžo, galva skaudėjo, bet dabar tai turbūt jau žmonės sirgtų, nes būtų galvos sutrenkimas. Mes tada nežinom, nuskauda tą galvą, skauda ten kažkiek, ten mėnesį paskaudėjo ir gerai. Reiškia, viskas sugijo ir tada mane paėmė į sporto mokyklą jau čia iš tos va. Mažesnės Šančių tos mokyklėlės paėmė į Kauno miesto švietimo buvo sporto mokyklą. Į Miško 4 turbūt net adresą atsimė. Na ir jau aš ten taip profesionaliau, nes aš savo grupėje, kur vat, Šančiuose treniravomės, buvau toks vienas iš lyderių. Ir tada turėjom tokį va, gerą labai trenerį, Edvardas Nekrošius, kuris man davė va, tą visą gyvenimo kelią suprasti, kas yra svarbu ir kas yra, sakykime, vaikų užgaidos ar panašiai. Aš pamenu, po kokio pusmečio buvau savo grupėje geriausias krepšininkas ir net daleiskime, mes žaidžiam kažkokias rungtynės su kažkuo. Ir aš ten įmetu iš kokie tų 36 taškų kokie 30, nes buvau toks grinai lyderis ir aš pamenu, kaip dabar pamenu, kai vienas rungtynės žaidžia, man atrodo, Raseiniuose mes žaidžiam. Ir kažkas man nepadavė kamuolio, dar kažkas ten įvyko ir aš tada toks, kaip tie
kaip jūs moterys, užpikau. Reiškia, ir sakiau, nu ir žaiskit be manęs. Ir treneris tą greit sugaudė, aš taip nesakiau garsiai, bet taip pagalvojau. Ir jie man duoda kamuolį, aš atiduodu jūs, jeigu jau jūs tokie, kada man jau nepadavė, tai imkit patys darykit. Tada pašaukė, reiškia, paėmė minutinę pertraukėlę treneris, pašaukė visus, mes su juom ir sako, žemiau. Taip mes pasilinkėm. Ir jau jisai kaip pylė man į barzdą, taip kaip vyras, man vaikui 10 metų. Ir sakė, viskas aišku. Ir mes, jo, eikit žaisti, aš nežinau, kiek tų taškų įbėčiau, bet man buvo viskas aišku. Dabar aš, pavyzdžiui, jau iš trenerio pozicijos šiais laikais... Pabandykim bet dabar treneri, ką aš taip darau? Treneri, tai ką jūs norite iš manęs? Jiems viskas neaišku. Man va tas vienas, be jokių žodžių, tas va... spyrės į pasturgalį, man davė visą gyvenimo tiesą. Aš supratau, kad aš esu toks, kad negaliu, man nereikia aiškinti, man nereikia psichologo, man nieko. Aš supratau, ką aš turiu nuveikti gyvenime ir kaip viskas gyvenimas atrodo. Ne tu, tai tau. Tai reiškia, tokia va buvo kaip ir pradžia. Tada aš buvau pervestas kaip vienas iš geriausių ten mūsų komandos žaidėjų į daugiau, tokia, sakysim, profesionalesnė, nu, tuo metu mes profesionalų neturėjom, bet tokia jaunai buvo sporto švietimo, sporto mokykla. Ir buvau pervestas į tą grupę, ten tada jau tokia jinai buvo kaip ir Kauno rinktinė. Ir jau mes žaidėm tarptautinės kažkokios varžybos, nu, tarptautinės tai su estais latviais. Bet taip ir tada jau likau toje mokykloje. Pamenu, labai gerą trenerį turėjom, Makauską, kuris paskui Vilnių pervažiavo, statybą treniravo, jau vyrų komandą. Na, toks, sakyčiau, nesakyčiau dabar, kad, nes vėlgi paprastai, jei grįšiu prie kažkokių garsesnių žmonių Lietuvoje, kaip jie pradeda bėdavotis, kaip jiems buvo sunku ir todėl jie dabar tokie, vat, prašau, koks aš esu. Taip, mes tuo metu taip gyvenom, to valgio gal biškį trūko, tėvai dirbo mama Karolio Poželos pasioje, tėtis drobės, reiškia, gamyklui. Na, trūko visko tada, ir rūbų, aš pamenu, ir viena iš tokių, jo, bet aš žiūriu, ne kaip, nu, žiūrėkite mane kaip nesiskundžiantį, bet kai iš to juoko, reiškia, pusės, aš mokiausi po pietiniai pamainojo, brolis mokydavosi rytiniai pamainojo, mes turėjom vieną striukę, brolis turėdavo skrist laiku, kad aš jau sėdėjęs eičiau į mokyklą, ir brolis dažnai jau jam buvo kokia, turbūt jis buvo 8 klasėje, gal 9. Jau toks buvo kaip ir vyrukas ir ten tos merginų jau jie ten pakibint. Ten. Ir jis dažnai vėluodavo, tai aš kartais žiemą su švarku išeidavau į mokyklą. Na, nuo mokyklo, mes ten 2 km nuo mokyklos autobusų pažiūrėt, bet ne tame esmė, čia aš žiūriu šitą dalyką kaip tokį juoko ir sakyčiau netgi mes nebuvom šeima, vienintelė šeima, kur tokias problemas turėjom tuo metu. Bet kažkaip tos vat, problemos, jos mūsų nežlugdė, bet jos kažkokį davė impulsą, kad tu turi kažkaip pasiekti daugiau, kažką padaryti kitaip. Aš pamenu, kaip 10 klasėje mes neturėjom, man reikėjo batų ir tokie atsirado, tokie, pamenu, užvežė tokie jugoslaviški, kaip tada tai būdavo čia nais jau kosmosas, jau jugoslaviški batai. Ir reiškia, jie tokie bordo gal, bet jie nusitrindavo, kaip džinsai, tai biškį pasitrina, kaip panešioja, tai tokie jau buvo kaip ir tuo metu labai jau kažkas, na, jau man ten 10 klasė, jau toks vyrukas ir norėjau tų batų. Tai mama sako, eik dirbt vasaros metu, nes turi atostogas 3 mėnesius ir užsidirbsi ir tada nusipirksi batus. Na, ir tada mama mane įtaisė į, reiškia, į Karolio Poželo spaustuvę, pas ten savo tą draugę, nes jis visą gyvenimą tenais pradirbo. Ir aš mane, kaip jau ten draugė sūnų, tai paėmė tokią moteris dirbti, tai reiškia, man reikėdavo iš vienos pusės nesėdi prie staklių, ir vat kaip yra knyga, bet dabar žiūriu, šitą knygą jau padaryta ne taip. Nes visos tarybinių laikų padarytos knygos, nugarėlės visada būdavo apvalios. Tai tada dar neįrišto viršelio, paėmė, aš atnešu tų knygų, atvežu visą stalažą, nu nežinau ten. Į dieną aš perkraudau tų knygų, nu tom, nežinau.
Ir dedu ją ant stalo ir tai po tokiu volu vieną nugarytę pakiša, antrą ir deda į tą pusę. Tai aš reiškia iš šitos pusės, kad padaryt prieš užklijuojant, reiškia viršelį, tą, jinai turi būti graži apvala. Na ir nuo ryto iki vakaro, 8 valandas, pusė valandos pertrauka pietum. Pietum man mama įdėdavo, padarydavo buterbrodą ir įdėdavo pieno litrą, nes mes kaimynai augino karvę, mes nusipirkdavom pas juos pieną, ne iš parduotuvės, bet iš jų. Na ir tą pusvalandį ten, kaip pietus, užkandė tą buterbrodą ir vėl stovi. Iš tos pusės sukrauni, iš tos nukrauni. Ir vėl ant stalažo nuveži, vėl atsiveži tą stalažą, iškrauni sukrauni. Ir tu visą dieną, 8 valandas į dieną dirbi. Aš mėnesį padirbau, gavau 110 rublių. Tuo metu tai buvo, nu, tokie vidutiniai, nu, vidurkis turbūt gal buvo. Nu, inžinieriai po 250 nu, gaudo. Jau čia jau būdavo daug. Čia bet čia darbininkų tai buvo to 110, taip. Dar uždirbdavo mažiau, būdavo po 60 uždirbo. 110 taip. Buvo geras užmokis. Nu, jau ir lygiai 110 kainavo batai. Nusipirkau batus tuos, kad norėjau. Ir supratau gyvenime, niekada daugiau neįsiu dirbti į gamyklą. Vieną supratau, turiu daryti, nu, dainuot, nežinau, šokt, žaist krepšinį ir ką, bet jau į gamyklą tikrai nebeisiu, nes tai buvo, man toks, gal sakyčiau, postumis surast kažkur save kitur, bet jau nebūt tuo žmogu. Bet aš nenoriu sumenkti to darbo. Ne, pasakyti, nenoriu tų žmonių, kurie dirba tą darbą. Ir labai daug žmonių dirba. Bet aš supratau, kad turiu kažką daryti, nes tai nėra to, ko aš noriu gyventi. Ir ką nutarė daryti toliau? Sakot, viskas toliau. Na nieko, taip viskas, dabar aš negalėčiau pasakyti, aš buvau geriausias, aš buvau toks, taip ir taip. Na, aš paprasčiausia mokiausi, nesimokiau gerai, nes jau buvo daug varžybų. Ir daug praleisdavom pamokų, nes važinėdavom į varžybas, aišku, su pateisinama priežastis, bet ta tarybinė sistema buvo tokia, kad, reiškia, jeigu tu esi sportas, jie kažkaip tą prioritetą duodavo, sportui leisdavo, nes šiaip į mokyklą buvo neįti negerai, bet jeigu su varžybais, kažkokius pateisinama priežastis, tai viskas kaip ir gerai. Tai, aišku, tų pamokų ten lygiai gal 6 klasės mokiausi gerai. Na, o paskui prasidėjo ten tos aukštosios matematikos, ten visokios fizikos, kur tu daug praleidi. Ir tada tau jau sugrįžti po kokią savaitę, jau visi nuėjo toliau ir tu taip vis prarandi. Tai toks, sakyčiau, moksliukas iš mane buvo nekoks, bet aš baigiau vidurinę mokyklą, kas buvo irgi, sakyčiau, toks neblogas reikalas, kaip dabar, jeigu matuojant, gal nenorėčiau sakyti žmogaus intelektą, bet žmogaus galimybės, nes po 8 klasės tuos didžiausius nevykelius siūsdavo į technines, proftechnines mokyklas, nes jų net paprasčiausiai nepriimdavo į vidurį. Nu, mane priimė, reiškia, aš buvau toks tarp tos proftechninės ir, reiškia, aš pabaigiau vidurinę mokyklą 13 Panemunės ir įstojau į kūno kultūros institutą. Ir toliau žaidė, tai aš. Na, jo, visą tą laiką paraleliai viskas vyko treniruotis, krepšinis, aišku, tas jau mes buvom tokie vyrukai, sakyčiau. Tai jau tas krepšinis labiau buvo profesionalus, jau čia važinėdavom net į Lenkiją, atsimenu, buvom išvažiavę, čia tokie jau mes 76 metais, tai man buvo 16 metų, aš pamenu, kaip atsivežiau tuo metu pirmus džinsus iš Lenkijos. Džinsai tai buvo, kai dabar, aš nežinau, net Rolls Royce'as, koks nors, ne, kai mašina. Ir atėjau į mokyklą, aišku, išvarė iš mokyklos, nes ne pagal etiketą apsirengęs, nes turėjo būti kelnis, švarkelis. Na, bet jau aš buvau toks kaip ir išskirtinis Kaune jau irgi, nes labai nedaug žmonių turėjo tuos dalykus. Na, nu, aišku, tada tos galimybės, aišku, ta Lenkija tada tuo metu buvo tai kaip Amerika gal, mums aplamai ten viskas kitaip. Na ir ką, sportavau, galėčiau pasakyti atvirai ir dabar, nes mano anūkai sportuoja ir daug vaikinų, daug draugų su ten vaikų sportuoja ir jie galvoja, kad iš karto ten nuo kažkiek 10 ar ten kažkiek 15 metų jie taps jau tie Sabonė ir ten, sakykime, garsų žmonės. Ne. Taip nėra, nes iki 18 metų aš savo amžiaus grupėje buvau 13, į komandą papuldavo 12. Ir aš visada buvau balansavau ant tos ribos, ar papuolu į komandą, ar nepapuolu. Bet kažkaip, aš nežinau, dabar kartais gal
nuleidžia rankas per anksti žmonės, kažko nepasiekia. Aš tai manyčiau, kad jeigu tu pabandai kažką daryti, nepavyko, tai nereik nuleisti rankų, bandyk dar kartą, tau tikrai gal pavyks, nes tu užsispyręs. Tai į tą aš per daug to dėmesio negreipiau, aš paprasčiausiai sportavau. Na ir pasakysiu taip, kai mes baigėm 18 metų sporto mokyklą, tai į dublerių komandą, Kauno Žalgirio dublerių komandą, tuo metu buvo, na, vienas žingsnis į Kauno Žalgirio komandos, kurie žaidė tokie meistrai, kaip, sakysim, Jovaiša, Linkevičius, Vensbergas, Masalskis, Arlauskas, na, tikrai, Chomičius jau tada žaidė. Mhm. Ir aš jau papuoliau į tą, reiškia, regėjimo lauką, kur jau viena koja kaip ir Žalgirį, dubleriuose, o iš mano tos grupės, kurie bet visą laiką dominavo, nes Kauno sporto mokykla dominavo ir Lietuvoje, ir tie žaidėjai dominavo, tai jie taip kažkaip nuo kokie 17 metų taip liko. Mhm. Tiek. Ir o mes dviese, va tokie, kur buvom paskutiniokai, jau, reiškia, iškilom pačiam gale, tai aš vėl grįžtant prie tos pačios temos, norėčiau pasakyti, va, kas klausys, ar jauni, perspektyvus ten, mhm, užsispyrę sportininkai. Nereikia per anksti nuleisti rankų, reikia stengtis. Ir ne tik sporte, čia turbūt ir gyvenime. Tada, jeigu labai norėsi, tu gali pasiekti. Čia turbūt bėda tame, kad visi nori labai greitai, va, kaip jūs ir sakėt, labai greitai. Aš matau, aš dabar... Ir jeigu greitai nesigauna, tada visai ne. Aš dabar būnu vaikų treniruotėse, nes mano anūkai būna. Ir aš matau tėvus. Ir matau, kai tėvai atveda vaiką 5 metų į treniruotę ar 6, praeina 2 savaitės ir ateina ir trenerio klausia, ar bus iš jo kas nors. ir taip, bet taip ateina tėvai. Tėvai dabar ateina, aš galiu pasakyti taip, tais laikais, kai mes buvom vaikai, tai mes eidavom į tas visas vadinamas sporto sekcijas, kad būtų užimtumas, nes tėvai dirbdavo fabrikuose, nebuvo kito, nebuvo tokių galimybių, kai dabar sėdėti namie, nuotolinis būdas, čia laisvė, telefoną pakėlėjai, tavo koks nors įkrito kažkiek pinigų, anksčiau konkrečiai atsikelia, aš pamenu, mano mama 5 ryte kelias ir eina į darbą, tėtis 6 ir eina į darbą, grįžta vakare, padaro valgyt mum, mes vėl permė, ir toks visas tas gyvenimas toksai buvo. Tai tėvai, jeigu tai yra iš tokių, sakysim, normalių šeimų, nes būdavo ir tų visokių girtuoklių, aš panemu neaugęs, tai aš tų šeimų visokių matęs. Ir visokių vaikų, ir visokių jų tėvų, kai buvo vaikas. Tai taip buvo tokių, kurie nepaslaptis tarybiniais laikais, nežinau ar daugiau negu dabar, bet gerdavo tikrai žmonės daug. Prie parduotuvių stovėdavo. Mhm. Ir tų va tokių, na, gal tas žodis per griežtas, toks degradavusių, bet tų vaikų irgi buvo pilna, tų tėvų tokių, mhm, gerinčių, nedirbančių, bet mūsų šeima, mes nebuvom turtingi, bet mes buvom padorus, gal taip sakyčiau, mano tėvai, nes jie visą gyvenimą, tėtis nuo 16 metų dirbo fabrike drobiai, mama nuo 16 metų dirbo Karolio Poželo spaustuviai, jį išdirbo abudu iki pensijos tam pačiam vienam darbe. Tai, nu, toks buvo gyvenimo stilius, ten nebuvo galimybių ten pakeistų darbų ar ko. Jie buvo paprasčiausiai darbininkai, kultūringi, nes kadangi mano mama dirbo spaustuviai, tai jeigu taip prisimenant tarybinius laikus, tai kas kokioj gamykloj dirbdavo, tas tokių daiktų namie ir turėdavo. Jeigu tu dirbai mėsos kombinatė, tai pas tave yra mėsos. Jeigu ten, tai pas mane buvo, aš visos knygos, kurios išeidavo tarybiniais laikais, kur išleisdavo Lietuvoje Karolio Poželo spaustuvė, leisdavo knygas. Tai o skaitydavo knygas? Visas aš perskaičiau. Pas mane buvo tokia biblioteka ir dabar po mano mamos mirties čia prieš kelis metus, 7. Tai aš paprašiau brolio žmonos, kad man nieko nereikia iš mamos, nes mama gyveno jau atskirai bute. Man tik reikia albumų su nuotraukom, nes mano tėtis buvo tuo metu fotografas. Nu, jis turi nuo mažens prifotinės visokių nuotraukų. Ir aš pats atsimenu, mes sėdėdom naktim, užtraukdom užuolaidas, ryškindavom tas nuotraukas tuose indeliuose. Mhm. Man duodavo, patikėdavo, kadangi vaikas tuos kraštelius apkarpyt, žino, taip žinau, garmoškis. Taip, jo, toks, man patikdavo, kad taip jau. Paskui tokios žirklės atsirasdavo. Mes su tą turim tokį peilį, reiškia, čia pridžiūsdavo, mes turim vieno kambario butą, bet jau tada vakare, tokia atsimenu, raudoną lempą, kad nesigadintų tos jau juostelės. Nu, ir reiškia, mes turėjom visą vaikystę, nes tėtis mėgo fotografuoti. Dar atsimenu, fotoaparatą turėjo FET3.
ten tuo metu toks jau buvo gal geresnis. Na ir tai aš paprašiau, kad man brolio žmona, reiškia, aš nepretendavau į ten, aišku, ten butas tas viskas, bet sakiau, man nieko, man reikia tų knygų, kurios buvo per gyvenimą surinktos pas mano mamą, nes jinai buvo kaip tokia biblioteka pasidarius. Ir albumo. Ir albumo, viskas, ko man reikia, visi kiti daiktai, ten sakau, Liusė, jūsų čia, tu nusipelnė, nes jinai labai prižiūrėjo mano mamą, kai aš treniravau ten užsienį, tai ir ne visada galėdavau grįžti ten, nes, nu, kaip per kažkokią laisvą dieną ten suspėdavau, bet tu dirbi Lenkijoje, Maskvoje, tai tu ten neprivažinėsi jau kiekvieną dieną, bet kiek galėdavau, tai važiuodavau, o visą kitą jau dengdavo mano brolio žmona. Mhm. Bet kiek aš suprantu, tai iš principo tą, ką girdžiu, tai tėvai to jūsų karjerui, vadinkim, kaip krepšininko minimaliai turbūt dalyvavo, ne jie dirbo žmonės, bet vat, jūs turėjot kažkokį tai žodinį palaikymą, ar jie iš vis nesikišdavos kitai, daryk kaip tu nori. Ne, tėtis mano buvo sportininkas, jisai atstovavo drobės gamyklą ir futbolo vartininkas jisai buvo, ir ten krepšinio varžybos, tadagi nebuvo tokių profesionalių dalykų, visi buvo visi, jeigu jūs vat, perskaityt, kada Adamkaus knygą, ar ką jis irgi atstovavo Lietuvai ir lengvai atletikai. Ir taip, nes visi tokie mes buvom, nu, ta bendratis sportas visiems dabar turbūt pavadintum. Tai mano tėtis buvo prie šito, prie sporto, jis mane vežiodavosi, aš pamenu, kai jis mane vesdavosi į Kauno sporto halę žiūrėti krepšinių, aš pamenu dar, kai vaikas, važiuodavom į Vilnių žiūrėti, kaip žaidžia Vilnio Žalgiris futbolas, nuo vaikystės traukinių važiuodavom. Tai ta viską, va, toks palaikymas, na, žinot, aš, kaip sakau, daugelį dalykų gyvenime, jeigu tu supranti, viskas yra tarp eilučių. Kartais pažiūri viens į kitą ir tau aišku, ką reikia daryti. Tai man nereikėjo sakyti, visi mes norim būti panašus į savo tėvus. Aš nežinau, kaip dabartinis jaunimas, bet man atrodo, taip, nu, ne jaunimas vaikai, bet, nes jaunimas jau nebenori būti panašus į tėvus, jie palieka tėvus, išvažiuoja. Bet tada tas vedimasis mane į varžybas, atsimenu į Kūno kultūros instituto baseiną, kaip aš pirmą kartą pamačiau, kas yra baseinas. Nes jis atvedė į baseino varžybas, pažiūrėt mane, vyko kažkokios varžybos. Nes tuo metu, matot, viskas buvo, man atrodo, netgi nemokamai. Aš negaliu pasakyti, gal reikdavo bilietus pirkti, bet jau labai viskas mizernai būdavo. Vienu žodžiu, tai nebuvo problema. Ir, reiškia, papulti į sporto varžybas nebuvo problema. Na, tai aš supratau jau tarp tų eilučių, kad tuo greičiausia nori, kad aš toks būčiau vaikas. Nu, gal ne taip supratau, bet supratau, kad čia mano tėčiui yra svarbu. Tai gal tas toks buvo, man nereikėjo sakyti, aik sportuok, būsi tu tada Sabonis ar ten kažkas. Ne, bet iš esmės, jūs vis tiek matė jūsų tą, vat, kaip sakot, iš pradžių buvot ten viena koja lik rinktiniai, lik tas, kaip sako, dubleris ar ten kažkoks, bet paskui jums pavyko vis tik tai, tai aš įsivaizduoju, vat, man labai įdomu, vat, tėvai kaip reagavo, ypač tėtis, ane, jeigu jis ir sportas, jam tai svarbu, tai jis iš principo turėjo labai didžiuotis tuo, kad na... Labai ir man labai gaila, kad mano tėtis buvo toksai, sakysim, toks tikras lietuvis. Jis visada, aš pamenu jį, kaip tapydavo po saugumus. Ir visada pas mus būdavo tie tokie, ta vadinama saugumo policija, apie namus šmirinėdavo ir tie tik kartais įsiveždavo, bet paleisdavo, jo neuždarė. Jau tais metais, kai aš pamenu, jau į Sibirą nebetrėmė. Bet jis buvo, mes naktim klausydavo laisvoji, reiškia, Europą, Amerikos balsą, ten šnypščia ta radijas, ten prikišęs ir mes ten vaikai irgi biški, kad tu sužinot visokių žinių, jisai aš pamenu, kai pirmą va, tą knygą perskaičiau, Solženicyno, nes pas jį po pagalvę radau namuose, jo mėgamajam po pagalvę. Ir pirma Ivano Denisičiaus diena, kaip pamenu, tai yra, neskaitė turbūt, ne? Na, šiuo metu gal tai neaktualu, bet tarybiniais laikais tai buvo Solženicynas, turbūt žinot, kas yra, ne? Nežinot, tai yra disidentas, rašytojas, kur bus ilgą laiką gyveno ištremtas į Gorkio miestą tuometinį. Ir jis negalėjo iš to miesto išvažiuoti, jį nenuteisė, nes jis buvo per garsus, bet jau jisai ten, jis reiškia, praleido visą laiką toks kaip miestas kalėjimas. Ne? Na tai va, tas viską per tą, jis buvo antiek lietuvys
Ir jis visą laiką kartojo, kad Lietuva turi būti laisva, nors tais laikais mes net, aš pats ir tėtė, apie ką, tėtė, apie ką tu kalbi dar, kokie 86 metais, taip prasidėjo jau tie sąjūdžio judėjimai, viskas, tai mano tėtis buvo labai aktyvus to, jis nebuvo kažkokiuose viršūnėse, bet jis buvo to apatinių darbininkų sluoksnio, kuris buvo labai aktyvus lietuvis. Ir jisai jo didžiausia buvo šventė, kai įgijom nepriklausomybę. 90. Nes aš pamenu, aš tada gyvenau vakarų Vokietijoje žaidžiau ir jisai vis man, ir kai buvo visi tie įvykiai čia sausio mėnesį. Ir aš iš Vokietijos vis skambinu jam ir kaip tegul palieka rusų armiją Lietuvą, o aš jau vakarų vokiečiai ir taip, jie vakarų vokiečiai tada jungiasi su rytų Vokietijai. Griovė sieną, pats dalyvau sienos griovime, susirgėjom jau iš apasimėjom tą tokį kauptuką iš tų vokiečių ir atsikirtom gabaliuką sienos. Galiu tik pasakyti, kad ta siena buvo tokia kieta, turbūt tas cementas, o tais laikais darydavo cementą, kad mes dabar turbūt duotum su tą kirką į sieną ir turbūt kiaurai viskas vyktų. Tai žinokit, mes ten gerojai padirbėjom, kol po tokį gabaliuką atsiskėlė. Bet aišku, kai iš vakarų Vokietijos aš ten laikydavau sekcijoje kaip tokį svarbų tą akmenuką, bet kai iš Vokietijos grįžnėjom į Lietuvą po 3 metų, tai matyt, mano žmona tą akmeną nereikalingą išmetė ir taip viskas ir baigėsi. Bet esmė, kad tada man tie vakarų vokiečiai ir labai, reiškia, turtingas mano klubo prezidentas Karl Bretz, jisai buvo ir Duglo koncerno, reiškia, prezidentas, jisai sako, Rimai, mes žiūrėjom tada, žiūrėdom televizorių, kaip tankai važinėjo čia po Vilnių, ir jisai sako, jūs labai visko greit norit. Aš sakau, ne, mes norim, kad išeitų rusų armija. Sako, paklausyk, mes vokiečiai statom dabar rytų Vokietijoje stovėjusiai rusų armijoje, ten kažkur, nežinau, Armėnijoje, ar kur tuos namus, ar nežinau, kur ten į Rusiną, kad juos tokiu būdu išprašyti, kad jie toliau būtų kur eit, kur gyventi, nes taip išvyt jų neišvis, jie niekur gynės. O jūs norit lietuviai per ten tas dvi savaitės, nes mano tėtis per dvi savaitės tegul palieka Lietuvą, aš sakau, tėti, tai nėra realu, tai nėra fiziškai įmanoma. Nieko nežinau, per dvi savaitės atėjo, tegul per dvi savaitės išeina. Lygiai kai Vytautas Landsbergis tuo metu tą kartojo ir važiavo pas Jelciną ir šnypštė pro danosį, kad palikit Lietuvą, palikit ir pasakysiu, žinot, jie buvo teisūs ir pavyko. Nes man tą, ką vakarų vokiečiai dėliojo, tai čia užims metus ar kiek, jie turės kur eit, jie gal neturi kur eit, sakau. Aš bandau tėčiui paaiškinti, sako, ne, nelimpa, atėjau, tai laina ir visio. Tai jisai buvo toks, va, toks tikras to meto lietuvis. Jis labai norėjo, kad jūs žaistumėt už Lietuvą. Ir jis visą laiką laukė tos dienos, kaip mes sužaisim pirmasis olimpinės varžybas 92 metais Barcelonoje, kaip Lietuva, ne kaip Rusija. Aš jau tada buvau su Tarybų Sąjungos rinktinė, tapęs ir olimpinių čempionų, ir ten ir Europos čempionų. Bet jis, vat, kaip ta Lietuva, ir tada jisai susirgo vėžiu. Ir aš iš vakarų Vokietijos jam skambindavau, jisai jau gulėdavo lovo, jau jisai taip nelabai atsimindavo, ką mes kalbam. Tai jisai man per vieną pokalį klausė, tai kaip, tai jūs ten to olimpiadoje laimėsi, tėti laimėsi, viskas bus gerai. Ir vėl, jis toks, jis taip laukė to ir dėja nesulaukė. Bet esmė buvo, kad gal jeigu grįžtant į pokalbio pradžią, kad tas va, manęs vaiko vedžiojimas po tas visas sportinės varžybas man davė tą tokį supratimą, kad mano tėvai tai tą, nu, to nori. Vat jūs klausėt, ką tėvai jums sakydavo. Jie nesakydavo. Jie tas, mes tais laikais suprasdavom iš veiksmų. Įkrėtė diržų, visiems viskas aišku. Aš pamenu, aš toks susidėjau su tokia dėl labai gera kompanija, kokia, gal kokia trečioji klasė, nes mes augom, kaip minėjau, Panemunėj, tai ten tų šeimų visokių buvo ir tų vaikų visokių. Na ir mes tokie vaikai, kai prasidėdavo ten rugsėjo ta pirmoji, kokia trečioji klasė, pamenu, mes atseiti išeinam į mokyklą ten, tuos portfelius metam miške paslėpiam, ima meškeris ir einam prie jo žvejoti. Ir grįžtam jau namo, tas portfelius nupurtom, tas šiukšlės ir, nu kaip mokykloje, viskas gerai. Nu ir vieną dieną ten po kažkiek tų jau pamokų praleidimo mokytojo mačiau, aš pamenu, kai aš dar nemokėjau net rašyti. Pamenu, kai visą knygutę man prirašė, tai raudonai kažkaip. Ir aš pamenu, kaip
grįžau namo ir atsiguliau kambarį ir per atviras duris virtuvėje matau, mama atidaro, nes girdėjau tas portfeliukas taip klikt ir žiūriu knygutę, tai pavartė. Ir jo, aš mačiau, kad ten prirašyta, žinau, kad negerai, nes mokytoja parašė, nes nebuvo mokykloje. Ja. Ir nunešė tėtis laikraštį, skaitė į mėgamai, nunešė. Ir tai girdžiau, mes turėjom tokią seną spintą ažolinę. Ir ten ant durelių, kai atidarai, tokia gumelė kabo, tai ten kaklaraišiai kabo, diržai. Ir tėtis turėjo tokį rusišką, karininkišką diržą, kur ir turėjo skustuvą, nes jisai skusdavosi su skustuvu. Tai tą diržą jis taip galasdavo tą skustuvą. Nu, juoda. Taip yra, nes tie skustuvai tokie būdavo. Na ir paskui ten skusdavosi. Ir aš girdžiu tos durys krrr, aš tokį po koldrą palindau, atsit miegu. Ir jau jis man taip įkrėtė diržų, kad turbūt lyg kokias 7 klasės nebuvo, kad praleišiau nors vieną pauką. Ir vėlgi man buvo viskas aišku. Neklausiau, už ką, kodėl, negali mane liest, vaikų teisės, ne vaikų teisės. Jis mane, ir aš labiausiai dėkingas esu jam už va šitos va dalykus, kad man laiku kažkada įkrėtė ir pastatė mane ant tų bėgių, kur reikia. Nes aš dar nedėjom gal iki to pokalbio, nes kaip aš minėjau, mes, kai įstojo į kūno kultūros institutą, dabar universitetą, tai nebuvau jau ten toks jau geras, reiškia, studentas, kadangi vėlgi jau buvau Žalgirio dubleriuose ir jau mums tų treniruočių skaičius didesnis, mes turėjom tokią spec grupę, vadinosi aukšto meistriškumo grupė, kur mes turėdom galimybę, reiškia, neiti paskaitas, jeigu mes išvažiavę stovyklose ar varžybose. Ten buvo plaukikų ir kluotojų, tie, kurie sąjungos rinktiniai būdavo. Reiškia, mums tokia buvo laisvas grafikas vadinamas. Tai, bet jau mes kaip vietoj, tai turime eiti į paskaitas. Nu, bet ten, aišku, sureguliuoti, kad tu vietoj ar ne vietoj, tai ten toks juokingas darbas, niekas ten netikrindavo. Vienu žodžiu, nebuvau toks puikus jau studentas ir buvau iš antro kurso išsiųstas į reiškia, išmestas iš instituto. O tuo metu, kai išmeta, automatiškai tu eini į Rusų armiją, į tarybinę armiją. Ir man teko tarnauti 2 metus. Bet aš kaip pat atitarnavau 2 metus, aš grįžau į institutą ir amžiną atilsio rektoriui Stanislavui Stonkui padėkojau už tai, kad jis mane tuo metu išgrūdo ir aš būdamas armijoje supratau, kad kur man reikia. Toks, čia kaip su tą spaustuvę. Lygiai taip pat, čia tokie dalykai, kur sakau, kur tau nereikia stovėti, tu neteisingai su savo vaiku kalbėjai, jis gal tave nesupranta. Su mumi niekas nekalbėdavo. Mes iš tų veiksmų viską kažkaip patys sugebėjom susidėlioti, kas yra gerai, kas yra blogai. Gal ne visi, nežinau, bet daugelis mes tą padarėm. Na ir ką, aš tada grįžau ir nebuvau piktas ant rektoriaus, kad mane išmetė ir aš turėjau vargti armijoje, turėjau vargti. Pusę metų tarnavau su visais kareiviais, šlaviau tualetus, ploviau viską. Nu, čia kiti dalykai, bet nebuvo man tenais rožėm klotas kelias. Plus, man gimė dukra ir mano žmona buvo neištė ir aš tuos 1,5 metų praleidau. Nu, reiškia, visokių buvo tokių, ne rožėm buvo klotas kelias, bet, sakau, pirmą aš padėkoju visada tiem žmonėm, kurie tuo metu man įkrėtė diržų, kurie mane išmetė, kad pastumti kažką. Na, aišku, jeigu būsi silpnas, tai gali sužlugti. Nes aš klausiau, na, gal nesiklausęs jų pasipaminėsiu pavardę brolių Lavrinovičių, kai jie turėjo problemų, kaip ten yra. Nu, turbūt suprantat, apie ką kalba, ne? Taip, žinau. Tai sako jie, nu, treneriai, kas nori pasitaisyti, tie pasitaisys, bet kas nenori, jie nepasitaisys. Tai dabar aš didžiuojuosi, kad jie tokie visur televizijos laidose, visur aktyvus, užjaučiantys puikios šeimos, viskas, nes jie to norėjo. Tai jeigu grįžtant prie mano atvejo, aš galvočiau, kad jeigu žmogus nori, tu suprasi, tau nereikia žodžių, nereikia aiškiai 10 kartų, suprasi ir taip, ko tau siekti, ką norėti. O kaip jūs savo vaikus, vat kiek jūs įtakojat jų karjerą, jų pasirinkimus ir taip toliau, nes turite 2, tai dukra ir sūnų liktai. Ir 5 anūkus. Jau ir 5 anūkus. O kaip vat, vis tiek jau įsitvirtinė, jau saugia žmonės, turi savo brandų, savo šeimas, bet kai jie buvo, na, paaugliai, ne,
kiek jūs dalyvavot jų tame karjeros, ar irgi telepatiškai bendravot, ar jau ten buvo pokalbiai rimtesni? Da, pasakysiu taip, tarybiniais laikais, kai gimė dukra, reiškia, neturėjo mamos tokių galimybių, kad neiti į darbą. Na, gal turėjo, bet tada... Taip, na, arba reiškia, namų šeimininkė ten turi būti. Na, tie piniginiai reikalai būdavo tokie, kad šeimoje turėdavo padirbti, nes jeigu vienas dirbs bus, ar gerai, ar blogai, jau nekalbam, bus labai sunku tada. Jau ir tai buvo sunku, bet bus tada labai sunku. Tai paprastai būdavo, kad dirba abu tėvai, tam būdavo vaikų darželiai. Na, aš taip pat užaugęs, jeigu grįžti į mano jaunystę, savaitinę. Reiškia, nuo lopšelio iki darželio, nes tėvai dirbo savaitinę. Tai jūs net neįsivaizduojat, ką tai reiškia, kai mane atvesdavo į darželį, ant laiptų pasodindavo tėvas, tėtis ir pats turėdavo eiti į darbą. Ir darželis atsidaro nuo 9, o mane atveda kokią pusę 8, nes jam reikia dar nueiti pėsčiam iš Panemunės į Šančius, į drobės gamyklą. Ir jis mane pirmąjį atveda, dar pamenu, durys lauko atidarytos, bet šviesų nėra, ant laiptų antrą aukštą užveda ir ant laiptų laukiu, kol ateis visi 9 valandą, o pasiima mama po darbo penktadienį vakar. Ir va tas visą savaitę reikia išbūti, ir va jeigu grįžtant prie tos klausimo, kad ką tėvai tau gyvenime davė ar ne, ne tėvai jie mažai ką duodavo, jie dirbo, ta visa, sakykime, ta sistema augino mumi darželis, mokykla, nes tėvai užsijėmė, tik tai ant galo visada paklausdavo, kai ką nors teisė teisme, kur tėvai žiūrėjo. Tai tėvai niekur nežiūrėjo, jie buvo fabrike, o augino valstybė ir šaugino va tokį tai valstybėj klausimas. Na, aišku, tą visą va, kelią darželio aš praėjau, bet kai mano vaikai, aš nenorėjau duoti, jau čia kiti truputėlį laikai, tai aš savo dukrą visada vesdavausi į Žalgirio treniruotis. Mes treniruojamės sporto halėje, jinai ten irgi laksto kažkur. Laksto jinai kaip mergaitė, ten po tas kėdės duodasi. Bet ir aš kiekvieną treniruotę pasiimdavau, nes mama turėdavo dirbti. Ir vedžiausi. Paskui jau gimė sūnus, bet mano, pavyzdžiui, dukrai krepšinės neprilipo. O sūnų pradėjau vedžiotis nuo kiek ten, kokie 3 metukų irgi. Tai jisai jau mes atskirai jam pastatydavom, tokia būdavo atsarginės lentos, tai pamenu Žalgirio salėje tą lentą prie sienos stovi, tai jisai ir prie sienos tas lankas yra kokia metro aukščio. Ir jis ten į tą duodam kamulį, tai mes savo 2 valandų treniruoti, nueinam nusipražę, išėjome, jis vis tiek ten virina. Tai vat jisai prilipo, tai jeigu taip sakyt, jam krepšinis tiko. Sakyt, aš nei dukros nespaudžiau, nei sūnaus. Sūnus mano tapo krepšininku. Netapo aukščiausio lygio, bet jaunimo, reiškia, Lietuvos rinktinė buvo papuolęs Europos čempionate. Bet toliau jam nebuvo turbūt duota. Bet vėlgi aš pamenu, kai jisai baigė 11 klasę ir rašė, kuo norite būti, toks buvo mokykloj, reiškia, rašinėlis. Ten turbūt visiems mokiniam reikėjo parašyti, kuo norite tapti išeidami iš vidurinės mokyklos į gyvenimą. Tai aš radau sūnaus, reiškia, tą sąsiunį, tą rašą, nu, atpasakojimą, pasakojimą. Ir buvo parašyta, labai noriu tapti krepšininku, bet jeigu nepavyktų, tai aš tada vis tiek norėčiau likti su krepšiniu, toks jau sąžiningas, reiškia, 18-mečio parašymas, su krepšiniu dirbti kažkur krepšinio srity ir panašiai. Tai va, jisai baigė kūno kultūros akademiją, dabar universitetas, dirba trenerių, treniruoja vaikus, turi, reiškia, komandą, nes į tas aukščiausias žvaigždės jam nepavyko pasiekti. Na, o dukra mano, jinai baigė universitetą, jinai lingvistė. Reiškia, baigė magistratūrą Ispanijoje. Na, kaip ir tokį įgavo, aš tai galvoju, kad gal ten neįgauni kažkokią šiais laikais perspektyvą, nes tu gali baigti, ką nori, bet tu darbo nerasi, nes dažniau randa kas nors, sakykime, kokia kirpėja darba ar kas, kuri nebaigus gal nieko, nesumenkinant tos profesijos, bet iš esmės tau šiais laikais tas mokslas, gink Dieve, aš ne prieš mokslą, bet jis neduoda tau tokio pranašumo, kai kažkada,
kai tu baigai aukštąjį, tai tu turi pranašumą. Dabar... Nu, kaip inžinierius būdavo tais laikais, dvigubai gaudavo nei darbininkai. Tai ta buvo visa sistema, jeigu tu baigai universitetą, tie gauni, jeigu tu jo nebaigai, negauni. Tai kaip ir aš manyčiau, čia buvo teisingai. Nes, na, aišku, dar buvo tokie žmonės, mes vadindom juos spekuliantais, kokie ir patys mes buvom, kur nuvažiuoji, nupirki, nes ir gamybės pigiau, parduodi brangiau, dabar vadinasi biznis, tada vadinasi spekuliacija ir 3 metai kalėjimo būdavo. Tai visa ta sistema buvo tokia paremta, kuo aukščiau tu pasieki, tuo tu esi labiau vertinimas, nes tu, nu, pagal tuos pinigus, pagal tą sistemą, aš galvoju, kad tai yra teisinga, ir nes dabar... Tai žiūrint į mūsų laikus, va, man tenka, aš biškį taip mėgstu papolitikuoti anksčiau labiau, kai dabar bet kas Seime, iš bet kur atėję, turi tokio naglumo teisę sakyti, ką daro prezidentas gerai ir ką daro blogai. Aš galvoju, kad prezidento institucija aukščiausiam lygi ir nesakau, kad ties gyvenime neklysta, bet... Jau palikim, jeigu kažką tas žmogus ir suklydo, nes jis yra prezidentas, jis pasiekė aukščiausią ribą. Ir iš apačios ten kritikuot, manau, nesolidu. O vis tiek, Rimai, per visą gyvenimą buvo tų akimirkų ir tų dienų, gal savaičių, gal mėnesių, kada buvo iš tiesų duobė gyvenime. Mes galbūt nesigilinsime, jeigu jūs ir nenorėsit gilintis, kokios tai konkrečiai duobės buvo, bet man turbūt labiau svarbu, kaip jūs iš to išlipot. Nes mus dabar tikrai stebi žmonės, kurie nori įkvėpimo. Gal jie patys yra kažkoje labai sunkioji, ar nesvarbu karjeros duobėjai, ar asmeninio gyvenimo duobėjai. Ir visada aš žmonių klausiu, vat, kaip jūs, nes jūs išlipot, jūs esat su mumis čia, ne? Kaip jūs išlipot iš tos duobės, vienos ar kitos, kuri gyvenime jums buvo? Na, žiūrėt, aš būsiu jums sažiningas, nes aš visą gyvenimą kalbu sažiningai ir nenoriu ten pasakoti iš savo tų pasiekimų kažkoks, koks aš buvau idealus, kaip aš čia viską geriausia dariau, už visus mano šeima gražiausia, geriausia, ne, taip nėra, mes visi turėjom sunkumų, mano sunkumai buvo kitokie. Aš papuoliau, būdamas 20 metų, į Tarybų sąjungos rinktinę. Į jaunimo ir žaidžiau su kitu savo, reiškia, kolega, amžinatilsį Valikoniu, mes papuolėm į Tarybų sąjungos rinktinę žaisti pirmame pasaulio čempionate, kuris vyko Brazilijoje tuo metu. Tai buvo 79 metai, 19 metų. 79. Taip, taip, aš gimiau tada. Tai va, jau aš tada buvau Brazilijoje. Brazilijoje. Ja, ir matot, Tarybų sąjungoje tuo metu gyveno 200 milijonų žmonių. Ir aš toks primečiau, iš 200 milijonų žmonių 12 važiavo tenais, ne? Nu, gerai, ne visi tie buvo jauni tokie, kai mes, ne? Ir ne visi buvo vyrai, buvo ir moterų iš tų 200 milijonų, ne? Bet esmė yra, kad iš tokio kiekio mes esam tam 12-tukį. Jau man buvo čia tas toks... kažkoks toks, kai impulsas, kad gerai. Aš grįžau ir pasakysiu sąžiningai, nu, nenoriu kalbėti apie praeitį, nieko aplamai blogai, bet taip man jau įvyko, kad mes du tokie geriausi to meto jauni krepšininkai ir tokia buvo krepšininkų karta Žalgirį ir treneris Garastas į Žalgirį manęs nepakvietė. Valikonį pakvietė, kad kadangi Garastas iš Biržų ir Valikonis iš Biržų. O mane nepakvietė, nes kaunietis tuo metu, kad Garasas nelabai kauniečius gal mylėjo. Tai mane išsiuntė į Lietkabelį, Lietkabelis žaidė pirmoje lygoje. Ir aš, vat tuo metu man buvo toks kažkoks nusivylimas ir tą nusivylimą aš, reiškia, išreiškiau taip. Žaisdavau už Lietkabelį pirmoje lygoje, tai buvo pirma lyga, Tarybų sąjungos, tokie pat vyrai, tik tai žemesnė klasė. Ir aš, būdamas 20 metais, ten ramiai rinkdavau savo po 20-30 taškų ir su tais visais vyrais, nes jau tos nuvažiuoja ten, pavyzdžiui, Rusijos visos ten komandos. Nu, susėdi kartu, nu, alaus, nu, degtinytės, ne, nu, to, nu, parūkom. Ir aš taip kažkaip nukrypau į tą pusę, kad man sportuot pačiam, kadangi tu esi jaunas, tos energijos tau, ką tu bedarytum, naktį mėgi, nemėgi, reiškia, tos energijos tau vis tiek netrūksta. Ir aš taip praleidau tuos metus su tokiu nusivylimu, su tokiu
nu, pavadinsim netgi taip grubiai girtokliavimu, tokiu laisvu elgesiu, ne, ten restoranai, ten, kadangi ta tokia jau kaip truputėlį ir ta jau kaip ir garbėja, ir toks kaip ir žinomas, bet aš taip nusivyliau, nes aš kažkaip skaičiau, kad aš tuo metu galėjau. Na ir čia viskas ryšosi su tuo, kad ir pradėjau paskaitas praleidinėti, reiškia, institutė. Na, kol buvau, kaip jau minėjau, kur kalbėjau, išprašytas iš instituto ir papuoliau į tarybų armiją, į tą sovietų armiją. Ne? Na ir aš, mano tie visi, tie patys draugai ten, ir sakykime, ir Chomičius, ir Jovaišai, ir aš, mes, va, tai pamenu, mes gyvenom tokiam, vadinamas, aš nežinau, kaip lietuviškai, patalpa kazarmas vadindavosi. Mhm. Tai jame, reiškia, vienu metu, kai sporto salė, 160 kareivių lovų. Mes mėgam ir kampiai yra toks televizoriukas. Ir tuo metu rodo, reiškia, kaip 80 metų olimpiadai ruošiasi, reiškia, Sovietų Sąjungos rinktinė. Jos vienu iš kandidatų yra Jovaiša, kuris žaidė, Chomičius nepapuolė, bet buvo Chomičius. Ir ten visa ta, sakykime, dar eilė tokių krepšininkų, kur aš irgi juos pažinojau, o ten su Chomičiu mes aplamai arti buvom, su Jovaiša tokie pažįstami, nes aš jaunesnis, bet jau teko treniruotis kartu, kaip viskas, kaip ir mes vienam būry. Ir aš dabar guliu, plaunu tas vatoletus, plaunu tą vadinamą kazarmą, kur ten 160 žmonių. Ten dirbo visokius, jau nekalbu apie to lapų šlavimą, kur ten ruduo, neruduo, ten nušluoja, vėl grįžti, vėl šluoja, nes ten niekam neįmų svarbu, kad dirbtum. Ir aš taip žiūriu per tą rodo, tokia būdavo informacinė programa, vremė vadinosi, laikas. Ir ten visada skirdavo kokią vieną minutę sportui galė, ten prieš, reiškia, oro prognozę. Ir parodo, kaip ten visi, reiškia, treniruojasi, kaip tik va, olimpiadai ruošiasi 80-ųjų metų Maskvos. Ir žiūriu, ir Chomičius lakštų, ir Jovaiša, ir aš tada vat, pirmą kartą, čia buvo kokia praėję, dabar galvoju, pusmetis ar kiek, kaip aš jau tarnavau, gal ten mažiau, gal trys mėnesiai. Ir aš toks pagalvojau, taigi aš buvau kartu su jais. Taigi mes kartu, da, kodėl aš čia jie ten, aš turiu būti ten. Ir vat nuo tada man toks, sakyčiau, gal tas lūžis toks įvyko. Kad aš be reikalo ten, kadangi nepapuoliau už Žalgirį, tai dar čia ne katastrofa, nors tuo metu tokia buvo prilygo katastrofai. Bet aš galvoju, aš turiu įrodyti, aš galiu įrodyti, aš buvau čia, aš tą turiu padaryti. Ir pamenu, kai buvo olimpiada, ir mes irgi taip, vis, nes tą televizorių irgi vis atnejungsi, ten 10 valandą vadinamas atboj gult, nes 160 karių televizorius turi būti išjungtas, nes nu, yra tvarka, armijoje yra tvarka. Tai, bet mes ten kažkokią nugveldom į tą Lenino kambariuką, nubėgdavom ten pažiūrėti kažką. Ir pamenu, kaip apdovanodavo olimpinius čempionus, uždeda tą aukso medalį, sugroja tą himną vadiną. Man aišku, sakysim, Maskvos olimpiada nebuvo pilnavertė, nes neatvažiavo vakarų šalys, bet vis tiek uždeda ir aš taip galvoju, eina savo, žemė yra, tada tuo metu buvom įvardyta 2,5 milijardo žmonių. Ir jisai pirmas. Ta žmogeliukas pirmas žemėje savo aukso medalis. Man irgi čia buvo tokia kažkokia motyvacija. Ir aš galvoju, blemba, nejaugi aš taip negaliu. Ir man reikia tą daryti, ašgi ten jau esu buvęs, nes ne taip toli, bet jau pakeliui. Na ir tada pradėjau jau po pusmečio rimtai sportuoti, tada po metų paėmė, reiškia antrus metus jau paėmė į CSKA. CSKA tai buvo ta pati Sovietų Sąjungos rinktinė, kuri dalyvavo olimpiadoje, nes kokie 8 žaidėjai buvo, nes CSKA surinkdavo, Centrinis armijos sporto klubas surinkdavo visus geriausius krepšininkus, nes jie turėjo tokį mandatą, jeigu tu nepaklūsi, paims į armiją ir vis tiek tu ten papulsi. Tai reiškia, aš tada jau ten papuoliau tą vat, sezoną, baigiau ir į Žalgirį aš grįžau ne iš jaunimo sąjungos rinktinės, bet iš CSKA, būdamas čempionu, kur dar Žalgirį nebuvo niekas. Ir tai turėjau bėdų. Pusę metų ten irgi mane nelabai skaitė, kol apsižiūrėjo, bet tuo metu vat, čia esu minėjęs kažkada. Vitoldas Masalskis tada vat, žaidė Žalgirį ir sako, tu kentiek, nes treniruotis, kaip atrodė, viskas sekasi gerai, žaist neduoda treneris. Ten gerai neduoda ir sako, kentiek, nes treneris geras tas mėgsta. Kol jis tave nepačiupinės, kaip reikiant, kol jis nesupras, jis tave neleis. Bet tu sako, tu lauk, kentiek, lauk ir aš išlaukiau. Aš metus laukiau ir metus išlaukiau, paskui jau po žingsnelį tapau, jau to laiko man duodavo žaist daugiau, daugiau ir paskui jau tapau, ko tapau, na aišku.
Tada jau prasidėjo ten po vieno sezono, jau pradėjo kviesti ir į Tarybų sąjungos rinktinę. Nors, kai aš išvažinėjau iš CSKA, tada tuometinis Tarybų sąjungos rinktinės treneris Aleksandras Gomelskis, jis pasakė, jeigu tu paliksi CSKA, tu niekada nežaisi Sovietų sąjungos rinktinėje. Nes man kozeravo. Nes paprastai esmė buvo kame. Aš baigiau tarnauti kaip kareivis, aš tada likčiau kaip karininkas, kadangi jau virš, kaip ten, nežinau, sverchsročnik. Tai kaip vadinasi, nu, jau pratesiu tarnybą, ne? Nu, kaip dabar turbūt kontraktų, tu atsidarim. Ir reiškia, žaidžiu už juos, kur yra perspektyva. Tuo metu visas, aišku, Rusynas, tik ne Lietuva turbūt, bet gal ir buvo Lietuva, norėjau gyventi Maskvoje, tai buvo kozeris. Mhm. Duodam būtą Maskvoje. Tai jau čia būtų jau kiekvienam Rusui, tai buvo jau viršūnė. Mhm. Atlyginimas, duodam laipsnį, reiškia, atlyginimas iš karto ten, nežinau, ar 300 rublių jau tau iš karto jau auga. Plus, jie visada žaisdavo Europos taurį. Ir visada yra kokie 8 kelionės į užsienį, nes važiuoja ir į Ispaniją, Italiją. Ten kas buvo didžiulė vertybė. Kas buvo, mes iš to prasigyvenam. Mhm. Nes išvažiuoja, nuperki, grįžai, parduodi. Biznieriai mes buvom, spekuliantai. Na, visą šitą perspektyvą aš sakiau, ne, aš grįžtu, aš užaugęs Kaune, aš grįžtu į Kauną, nu žiūrėk tavo reikalai. Aš grįžau į Kauną, kaip minėjau, pirmus metus ten nelabai man gavau ten to laiko žaisti, bet aš visiškai nesu dėl to piktas, aš, situacija buvo kokia buvo. Na ir jau po metų mane paėmė į Tarybų sąjungos rinktinę vien dėl to, kad po antrų metų dėl žaidimų, tas pats Gomelskis, jau visai, kuris man grasino. Tai aš tuo keliu grįžau, kai jūsų klausimas buvo turbūt, ką norėčiau pasakyti žmonėm, tai norėčiau pasakyti ne todėl, kad noriu išsipasakoti, bet papasakoju, kad viskas gyvenime įmanoma ir tik nereikia nuleisti rankų. Nes turbūt nėra tų tokių daug žmonių, kur viskas iškart nuo mažens paduota ant lėkštutės ir tu būsi. Paprastai tokiems žmonėms, kur iš nuo mažens paduota ant lėkštutės, jie užbaigia kalėjime arba dar nedaug dievę, dar blogiau. Mm. Tai aš manau, kad va šitas sunkus kelias duoda tą. Dažniausiai tu tik tai praėjęs tą kelią, taip atsigrįžiai pagalvoji, eina savo, jei reiktų dar kartą. Dar tai jau, kartą, taip. Jau net nežinau, ar sugebėčiau. O sakykit, dar turbūt kas labai smalsu ir man pačiai. Bet jūsų ta pagrindinė rinktinė, tie visi mums gerai žinomi dabar jau veteranai, tie žaidėjai, ne visi. Ar liko nors vienas ar du, su kuriais esate draugai, pavyzdžiui, po šioliai? Visi. Visi? Tai jis buvo toks iš tiesų kumštis, kuris iki dabar... Taip, dabar aš, na, mus truputėlį tą sistemą kitaip vienijo. Sakykim, jeigu pas mumi buvo ta pagrindinė, sakykim, ta smogiamoji jėga, tai Žalgirio krepšininkai 92 metų olimpiadoje, bet mes turėjom pas Drazdį ir turėjom, reiškia, Marčiulionį, kurie buvo iš Vilniaus statybos, ne tik tai. Mhm. Bet mes vis tiek, visi lietuviai, tai va šitą, mum nebaigiau turbūt pasakojom, kad 92 metų mano tėtis nesulaukė, bet mes laimėjom trečią vietą. Mhm. Ir tikrai mano tėčiui būtų buvo labai smagu tą matyti. Mhm. Mes dabar, lygi dabar esam visi va tie draugai, visi. O apie Žalgirio to meto vyrus, nes mes tada, na, sakykime, nebuvo tokios kaitos, kai dabar mes matom, leiskim, Žalgirį ar kitas va, tas profesionalės komandas. Jose yra po kokie 6 užsieniečius, ten 8, ne. Tie lietuviai irgi sukasi, keičiasi ten, kas geriau žaidžia, važiuoja NBA ar ten į Ispaniją kokia, kas blogiau ir lieka čia, kas dar blogiau, tai pereina dar į kažkokį lietuvišką klubą. Ir to tokio net tam visam maišalinėj nėra net kada sulipto. Mes tokie buvom, kaip atėjom 10 metų, mes atėjom, mūsų žmonos atėjo, tada tuo metu nebuvo tos tokios, sakykim, dabartinio gyvenimo mados, kad pagyvenai 2 metus, skiriesi, vėl pagyvenai, skiriesi, šiandien gerai, tai gerai, ryt blogai, įsiskyriai, taip nebuvo. Mes visi jau kaip atėjo, mes tokio to sovietinio, reiškia, to mokymo, kad šeima yra šeima, kolektyvas, tai va tas mumis suvienyje iki dabar. Ir mes susitinkam, kartais darom susitikimus, kartais taip susitinkam, bet aš neturiu nei vieno nedraugo ir nežinau, kas su kuo nedraugau tu iš tos mūsų tos epokos, kur mes buvom. Aš tai galvoju, kad paprastai, reiškia,
žmonės vienina pergalės. Kaip nenorit man, sakykit, aš taip elgsiuosi gražiai, tolerantiškai ar kaip, bet mes jeigu nieko nepasieksim, mes nesulipsim niekai. Aš galvoju, kad va, tie kažkokie nuveikti darbai, jie vienyje žmonės. Žmonės vienyje pergalė, nu iš tiesų. Iš tiesų ir prisiminkim tos ir nepriklausomybės laikus ir pažiūrėkit, kaip mums vienijo rankų susėmimas, ne, visų žmonių ir taip toliau, tai iš tiesų čia labai, labai ir skambi ir labai tokia tikrai gili turbūt frazė. Ir Rimai, taip nejučia, prabėgo mūsų visas laikas. Ir aš klausyčiau ir klausyčiau, nes mes dar krūvos nepakalbėjom dalykų, bet iš tiesų noriu labai jums dar kartelį padėkoti, kad jūs skiriat laiko, atvykote iš Kauno pas mus čia. Būtent šią valandą pasidalinti ir pakeliauti tą jūsų istorijos keliu, tą praeitimi, manau, kad visai buvo ir malonių akimirkų ir jums pačiam prisiminti. Ir tikiuosi gal iki kitų mūsų malonių susitikimų. Tai labai jums ačiū, Rimai. To be continued. To be continued. O jums, mėlyje, irgi labai dėkoju, kad žiūrėjote mus. Ir iki kitų malonių susitikimų. Sėkmės.